Sinoptikai sako, kad šiandien mažai debesuota ir kritulių nenumatoma. Diena bus tarp 7 ir 12 šilumos. Vilniuje sušils iki 8, Kaune, Šiauliuose ir Panevėžyje iki 9, pajūryje bus apie 12 šilumos. Rytoj vietomis truputį palis temperatūra, šią naktį bus nuo 0 iki 6 šilumos, o rytoj dieną sušils nuo 7.